Mes manome, kad medžiagų apykaita sulėtėja dėl amžiaus, tačiau tiesa gali būti kitokia ir šiandien parodysiu 7 punktus, kaip pagerinti savo medžiagų apykaitą. Numeris 1. Niekada nepraleisk pusryčių. Kai pabundi, organizmas tarsi sako, kad laikas ruoštis dienai ir naudoti energiją. Kai pusryčių nėra, kūnas pereina į taupimo režimą, tas reiškia lėtesnę medžiagų apykaitą, mažiau energijos ir didesnį norą saldumynams ir užkandžiams vėliau. Net jei ryte labai nesinori valgyti, nedidelis pusrytukas yra geriau negu nieko. Punktas numeris 2. Valgyk reguliariai dienos metu. Aš žinau, kad tai yra labai nelengva ir aš pati to nesilaikau. Bet jeigu iš tikrųjų kenti dėl medžiagų apykaitos sutrikimų, tai pasistengti valgyti kas 2-4 valandas, tai reiškia išlaikysi stabilų cukraus kiekį kraujyje, vengsi staigių energijos kritimų ir sumažinsi persivalgymo epizodus vakare. Kai valgom nereguliariai, kūnas patiria stresą, o stresas reiškia lėtesnę medžiagų apykaitą. Punktas numeris 3. Kiekvieną valgį pradėk nuo baltymų. Baltymų šiaip jau reikia suvalgyti 1,3–1,6 gramo kilogramui. Ir baltymai yra pagrindas gerai veikiančiai medžiagų apykaitai, nes kai pradedi valgyti nuo baltymų, ilgiau jausiesi soti, sumažinsi saldumynų ir ar užkandžių poreikį. Ir 3. labai gera statyba raumenims. Ir baltymai užima daugiau laiko virškinimui, todėl jausis ilgiau soti ir kūnas sudegina daugiau kalorijų. Prieš einant miegoti suvalgyti nedidelę porciją baltymų. Tai neturi būti daug, tai gali būti tik gabalėlis, bet didelis gabalėlis baltymų suvalgytas prieš miegą, mažesnė tikimybė, kad prabusi naktį nuo alkio jausmo. Įtant tokias naudas kaip raumenų statybai ir stabilesnis cukraus kiekis kraujyje. Valgyk įvairiopą maistą. Nes kai valgai tą patį maistą, kūnas gauna ribotą kiekį maisto medžiagų bet įvairovė pamaitina žarnyną, daugiau įvairiopų žarnyno bakterijų, organizmas gauna skirtingų vitaminų ir mineralų, palaiko aktyvę medžiagų apykaitą. Taigi, skirtingos spalvos lėkštėj, skirtinga nauda organizmui. Punktas 6. Naudok svorius sportuodamas. Mat, raumenys yra energijos degintojai. Kuo daugiau raumenų, tuo daugiau kalorijų sudeginama ramybės metu, tuo stipresnis kūnas, tuo geresnė laikysena ir savijauta. Ir nebūtinai sporto salė, nebūtinai kažkokius turėti ten tuos svarelius, pradėk nuo mažų. Ir raumenys tai investicija į ateities sveikatą ir ilgamžiškumą. Numeris 7. Gerai sukramtyk maistą. Suprasti reikia, kad virškinimas prasideda ne pilve, ne skrandyje, bet burnoje. Ir kai kramtai lėtai, maistas lengviau virškinamas ir greičiau pasisavinamos maistinės medžiagos ir smegenys laiku gauna signalą, kad jau pasisotinai. Nuo pradinio valgymo iki kol aktyvuojasi sotumo hormonas leptinas, praeina maždaug 20 minučių. Greitas valgymas baigėsi persivalgymu, pilvo pūtimu ir sunkumo jausmu. Tai va tokie 7 punktai. Pakartosiu, niekada nepraleisk pusryčių, valgyk reguliariai dienos metu, kiekvieną valgį pradėk nuo baltymų, 4. valgyk nedidelę porciją baltymų prieš miegą, 5. paįvairink maistą ir užkandžius, 6. naudok svorių sportuodama ir 7. gerai sukramtyk maistą. Taigi, jeigu gavai iš to video kažką naudingo, spausk patinka, pasidalink su kitais ir prenumeruok mano naują YouTube kanalą. Būk sveika.